akivaizdu skirtumas tarp komandų pajėgumo didelis, ką teigiamo pasimsit iš šitų rungtynių? Manau, tą modelį žaidimo su skirtingais žaidėjais, tai ir penktoje pozicijoje ir tiek, kad irgi norėjome pasibandyti gynyboje dar vieną variantą, tai irgi pavyko pasibandyti, taip kad tas medžiagos turėsime nemažai iš po tokių rungtynių, kas liečia savo polimą. Aišku, vienintelis tas dalykas tų 15 klaidų, tai čia galima sakyti vienas dalykas, kurio neįgyvendinom. Norėjom po rungtynių namuose prieš juos, kai Klaipėdą žaidim, sakėm, kad tai privalom jiems neleisti mes 50 taškų, tai tikrai tas agresyvi gera gynyba ir ypač džiugino tas geras išėjimas į greitą puolimą po geros gynybos. Gal šiuo atveju tos klaidos rezultato didelio skirtumo irgi nulemtas? Ne tiek skirtumo, paprasčiausiai buvo situacijose tokiose irgi, kurie dvigubindavo, mes padarėm keletą klaidų, kurių neturėjom padaryti, todėl kad kai žaisdom kaip sistematiškai, kaip norim žaisti, kaip ir nebuvo tų klaidų, bet kai kažkas sugalvodam truputį savo sužaisti ir atsitiko. Taip, kad čia drausmė, tarkim, pirmą ketvirtį, tai drausmė buvo, manau, tas geriausia drausmė tiek gynyboje, tiek puolime per visas rungtynes, kurią žaidėm. 16-0, tad per ko čia ir yra tas geriausias momentas, ar ne? Rankyti. Manau taip. Visada yra svarbu išnaudoti tokius spurtus, tas atkarpas. Ir kada tos energijos, tos yra gynyba vis tiek, tos gynybos prasideda viskas. Gera energija gynyboje, automatiškai lengvi taškai. Treneri, šiandien žaidė tik 4 krepšininkai, kur ar po vieną yra, ar po 2 sunkinės kažtai praleido, tai ar kažkokius galbūt atsakymus gavote iš jų, ar jau turėjote susidaręs visą tą vaizdą su jais? Nu, vaizdą mes turime kažkokį tai susidarę, faktas, kad ir norėjome šitose rungtynėse žaidėjams ir duoti šansus. Ir vėl sėsime, žiūrėsime, analizuosime ir jie visi duoda atsakymus. Ką tai jūs galvojat kitą trumpinimą padaryti, kiek pietų Korėja turėtų keliauti žaidėjai? Planuojam į Korėją keliauti 14 žaidėjų, tai po turnyro šito teks vienam žaidėjui padėkoti už darbą. Apie Rusijos rinktinę dar porą žodžių. Aišku, visiškai kitokia pajėgumo komanda negu Suomija. Kokių rungtynių tikėtis? Manau, sunkių, nes gali būti tokios klampios rungtynės, nes jie gynybą žaidžia arba agresyviai, arba labai daug keičiasi, turi panašaus to dydžio žmonių. Ir gynyba tikrai gerai juda. Taip, kad čia bus mūsų vėl pagrindinis dalykas tas puolime, kad išnaudoti tas persvaras, kurias turim. Ir kitas dalykas vėl, klaidų kiekis. Jie kai kur rizikuoja, kad mums svarbiausia nedaryti tų klaidų, nes jie yra tikrai talentinga komanda puolime ir ypač perimetre. Suomiams nebuvo galima daugiau negu 50 taškų leisti įmesti, gal prieš rusus klaidoms kažkoks, o toks limitas bus uždėtas? Nu, manau, 10 ir mažiau. Norėsime.